Galim surežisuoti viską ir viską atsakyti, taip žiauriai gerai. Sveiki, aš Martynas Echadas. Sveiki, aš Mindaugas Girdžiūnas ir čia dainų rubrika. Be šansų kol kas. Nu, aš bandysiu spėti, Kučinskas gal koks? Yes. Abu plikiai, tai dėl to žinai. Jo, jo. Ir dar iš Klaipėdos tai. Jo. Nes. Irgi klaipėdiečiai Bavarija. Dai, kauniečių kažką. Ne. Kauniečiai? Kauniečiai. Gigi Kiltunavičius. Jo, jo. Jūs atlys kokius tris variantus turi. Manga? Aš galiu sakyti, ne jau. Nu, tai aš jau žinau, tiksliai čia būtų geltona. Nu. Mikutavičiai. Biplan. JBC. Sakiau, kad čia tavo tie gangsteriai yra. Gangsteriai. Begi, bi. Pusiau. Neblogai, neblogai. Sveikinu, Mindaugai. Ačiū. Patirtis vis ten. Ar sunkios buvo, ne, aš galvau dar gal sunkesnių kokių bus. Iš to prasme, iš senesnių laikų dar. Tai čia tas tris taškus spėjo leidęs. Nu, ne, tai Martynas irgi jisai žino, biškiai.